Kas iš to? Blet, kur karšta, na. Kas iš to? Kažkokia tokia daina buvo, blėt. Neatsimenu pavadinimą. Kas iš to? Tai va, guliu. Bibis moka. Tai va, mano alternatyvusis kanalas, tai yra, tai nėra. Va tokia, blėt, ir pizda, kas iš to. Tai va, guliu. Dėka reikti, blėt. Manu, vrat, neha. Kas iš to? Kas iš to? Matai prakaitas koks, blėt. Kas iš to? Blet, tai nėra ką veikti, na, kur, blet. Nu ir karšta, nesinori nieko veikti, blet, žinai. Rodė reportažas, baidžių, va, blet. Pizdės. Kas iš to? Pizdės. Mergas apatinka, kai mes jums tai padarom. Kas iš to?